Sveiki visi, o tikriausiai ir visos. Šiandien kalbame tema, kuri aktuali ne vienai moteriai. Tiesiog galbūt ne visos apie tai šneka, nes bijo. Bet mes neturime tokių klausimų, apie kuriuos nedrįstame kalbėti, nes mes esame ikonos. Žodžiu, šiandien tema – riebalai. Ir su mumis kalba gydytojas Jonas Drąsutis. Labai diena. Riebalinio audinio nusiurbimas – tai nėra svorio metimo procedūra. Tai yra kūno dailinimo metodas. Ir... Aš galiu dar truputį perduoti, ar teisinga, kad jeigu ateitų labai stabus žmogus, jūs sakytumėt pirmiausia numesti svorį ir tada ateiti nusisirbti? Be abejo. Tai, kaip ir minėjau, tai nėra svorio metimo metodas. Ir apkūnus žmogus turi pradžioje svorį reguliuotis dieta, mankšta, sportu. Ir tik tada galima koreguoti tam tikras galbūt sritis, nusiurbiant ir riebalinį audinį. Ir to riebalinio audinio tikrai negalima išmesti, jisai galima jį panaudoti tam kitiems tikslams, tarkime, suleisti į norimas rytis, padidinti krūtis, pagerinti veido valą, pasimažinti raukšlės veidę, pagerinti odos būklę, įvairių paskirčių iš tiesų. Man yra 30 metų, jeigu aš ateičiau pas jūs ir sakyčiau, va čia yra juokos raukšlelės, čia yra mąstymo dvi raukšlės, ar jūs man pakoreguotumėt jas, ar sakytumėt, kad dar nelaikas, dar reikia palaukti tam tikrą raukšlę? Kai jeigu nepatinka, tarkime, tarpuokės ryties raukšlė, aš turbūt, kad siūlyčiau jums botulino toksino injekcijas. Nes būtent šioje vietoje arba kaktoje arba tarkim prie akių srities raukšlės atsiranda dėl mimikos raumenų veiklos. Taigi gal ir galima leisti tenai riebalinį audinį, galima leisti užpildus. Botulinas nėra baisu, tai yra vaistas ir patentuotas vaistas, tai nemanau, kad tai yra baisu. Jeigu yra nedideli kiekiai, jeigu protingai leidžiama, tai tikrai visos indikacijos galų galia tai yra patvirtintas vaistas. Čia turbūt, kad turėtų pasirinkti jūsų gydytojas, jums pasiūlyti ir teisingai pasiūlyti pasirinkimo variantą. Tai kaip ir minėjau, tarpuokis, kakta ir akių šoniai kampai, tai yra šios raukšlės koreguojama su botulino toksinu. Ir manau, kad reiktų šių indikacijų daugmaž ir laikytis. Bet vat, jeigu mes matome odos raukšlėtumą veido srityje, skruostų srityje, tarkim nosios lūpų kampo raukšlės, vat šitas vietas mes jau galime galvoti, kaip koreguoti ar su hialuronės rūgšties užpildais, ar su riebalinio audinio persodinimu. Taigi čia priklausoma nuo to, kaip jūs radikaliai norite tą sprendimą atlikti, ar jūs pasiryžusi operaciniam gydymui, tai yra operacijai, bendrai narkozijai, ar jūs norite greitai per pietų pertrauką susitvarkyti visas norimas problemas. Tai galima taip ir taip. Galima visai. Tai grįžtų graži. Taip, tai jeigu jūs norite to greitesnio varianto, galbūt reiktų galvoti apie hialuronės rūgšties užpildus, nes dažniausiai tos injekcijos yra atliekamos greitai ir be jokių liekamųjų reiškinių. Jeigu mes norime radikalesnį sprendimą, mes jau tada kalbame apie riebalinio audinio persodinimą. Tai tokios procedūros dažniausiai atliekamos bendrojinė jautroji, žmogus miega, chirurgas nusiurbia riebalinį audinį, jį atitinkamai pasiruošia ir suleidžiama į norimas vietas. Kalbame, kad tai iš tikrųjų stebuklinga priemonė, kuri atjaunina. Ar iš tikrųjų taip yra? Riebalinis audinys yra žinoma, kad yra labai gausus ir turtingas įvairiomis medžiagomis. Jose yra riebalinės ląstelės, vadinama adipocitai, bet yra ir kita frakcija ląstelių, tai yra stromos vaskulerinės frakcijos ląstelės, tokios vadinamos. Ir jos yra, tai yra ir kamienės ląstelės, ir naujai nesubrendę adipocitai. Visos šios ląstelės yra svarbios regeneraciniams procesams. Suleidus į norimas vietas, tas audinys skatina naujų kraujagyslių atsiradimą, reiškia, audiniai geriau aprūpinami krauju ir tokiu būdu oda atsijaunina. Dėl to taip oda atrodo šviesesnė, švytinti labiau, geresnės stangrumas odos po riebalų persimą, ypač jeigu kalbam apie veido sritį. Taip, mes galime krūtų didinimą daryti, atlikti su riebalinio audinio persodinimu. Ir teisybė, kad to nepajus niekas, galbūt net pats kitas, jeigu pat nežinos, kad tai buvo didinta riebalais? Ne, tai yra savas audinys, vis tiek viskas yra daroma ir atliekama saikingai. Vėl, jie kokie yra lūkesčiai, kartais moteris sako, aš noriu
didesnės krūtinės, ir, bet jinai, kad būtų natūrali. Ir kai parodai nuotraukas, kas yra natūrali krūtinė, tai supranti, kad jinai kalba apie implantus, kurie užpildo krūtį, pakelia, reiškia, suformuoja tokį išraiškingesnį krūties vaizdą. Tai to riebalai turbūt, kad nelabai suformuos, tą padarys implantą. Dėl to kiekvienos konsultacijos metu yra labai detaliai bandoma išsiaiškinti, ko žmogus nori. Krūtinės operacijos yra vienas iš populiariausių. Ar tai yra didinimas? Dabar tikrai daugėja pacientų, kurios ateina mažinti krūtinę, nes didesnė krūtinė tai nebėra galbūt iki galo populiarus sprendimas. Mažinti natūralią ar mažinti jau padidintą krūtinę? Mažinti natūralią įvairių būna, jeigu tarkime yra implantai, gal jie per dideli, jiems nori keisti mažesnius ir panašiai. Čia vėl... Tai žodžiu, mados keičiasi ir krūtinės mažėja. Europoje vienas madas, Brazilijoje kitas madas, čia kaip sakant šalių skirtumai yra Lietuva Europa. Tai, bet taip gal pamažu ateina į madą tai, kad krūtinė neturėtų būti labai didelė, bet klubai turėtų būti išaiškingesni. O jūsų nuomonė, Lietuvos moteris drąsiai, jos išdrįsta įgyvendinti savo svajones, ar na, jeigu kompleksuoja dėl kažko, ateiti pas jūs, pasikalbėti ir rasti sprendimą, ar vis dar Lietuvos moteris yra drąsios, vis tik tai galbūt nėra tokios drąsios pasakoti atvirai visiems. Bet jo, jos yra drąsios ateiti pasipasakoti, kas jos neramina. Ir tame tarpe ir vyrai yra pakankamai drąsios ir tampa drąsesni ateiti ir kalbėti. Bet tai nereiškia, kad išėję gatvėje šauks balsu, kad ką jie pasidarė. Tai galbūt šito vietoje konservatyvesni Lietuvai. Žodžiu, vyrai irgi ateina susitvarkyti savo raukšlių pas jūs. Vienu ar kitu klausimu ateina, tikrai. Tai... Sunku dabar išskirti, dėl ko būtent eina, bet taip ateina tiek estetinių injekcijų, tiek operacinių klausimų spręsti.